Studijos vadovas Rytis. Šis žmogus yra tikras multitaskeris. Jis ne tik vadovauja Megustai, bet ir treniruoja vaikų ir paauglių komandas, dirba fotografu, yra įkūręs filmavimo ir fotografavimo paslaugų įmonę MG Media. Be viso to, jis sugeba suorganizuoti puikius renginius šokėjams tiek studijoje, tiek už jos ribų, tokius kaip šokių studijos Megusta gimtadienis. Turbūt nedaugelis žino, kad Rytis nuo ketvirtos klasės užsiimdavo didžėjavimu. Tačiau pradėjus rimčiau šokti ir vadovauti studijai, ši veikla turėjo būti patraukta į šalį ir liko tik hobiu, kurį, kaip treneris teigia, norėtųsi tęsti. Niekad negalvojau, kad būsiu treneriu, turėsiu savo studiją, prie to pačio tapsiu fotografu, todėl tikiu, kad dalykai įvyksta savaime, kai to sieki ir nori, sako Rytis. Įsimintiniausias įvykis trenerio karjeroje nutiko, kuomet Ryčio mokami šokėjai, po 5 metų nuo studijos įkūrimo, tapo Lietuvos čempionais ir nurungė net 29 komandas. Visgi, šiuo metu didžiausios trenerio svajonės yra pamatyti savo komandą juniors, lipančius ant apdovanojimų pakylos pasaulio čempionate, ir kad Vilniaus Megusta užaugtų tokia pati galinga, kaip ir Kauno. Treneriui labiausiai patinka matyti, kaip šokėjai dirba ir tobulėja. Todėl jam svarbu, kad mokiniai būtų darbštus ir atsakingi, nes tai yra savybės padedančios jiems augti ne tik kaip šokėjams, bet ir kaip asmenybėms. Pats Rytis moko house ir popping stilius, tam, kad šokėjai atrastų savo braižą ir neapsiribotų vien ties hip-hopu. Studijos nariams Rytis linkia į šokius žvelgti iš platesnės perspektyvos. Nepamiršti tobulėti tiek choreografinėje srityje, tiek freestyle'e, bei neužmigti ant laurų.